Claudio. Pues sí, bueno. Kurwa się idę. Priolono! Aš maždaug taip ir įsivaizduoju Kirgizijos didžiąją dalį. Kas tai pergyvena, kad atvažiuosim per anksti į stovyklavį. Stovyklavį niekada taip paprasta nebūtų. Pavargau, žiauri pavargau. Labai patika. Įdomi, iš tikrųjų niekada nesu buvus taip giliai purve kaip šiandieną. Puikiai, jaučiuosi labai gerai pabaigus žygį. Komandą užskaitau. Kirgizijoje bus viskas gerai. Viskas puikiai, maršrutas idealus, firminis špikio žygelis su daug pelkučių, daug keliukų, tokių nesvaltuotų, įdomių ir bet šiaip viskas fainai, kompanija faina, tai manau, Kirgizija užturėsim tikrai žiauriai fainai.